Jie, kaip sako, priregistravo ne jinai mane ir jinai tada nebuvo registruota, tik tai gaudavo produktus. Tai va, iš tikrųjų, viskas gyvenime dėliojasi gerai, kol yra gera sveikata. Deja, be geros sveikatos viskas dėliojasi blogai. Ir gali turėti milijoną, jeigu neturėsi sveikatos, viskas dėliojasi blogai. Jeigu būsi geros sveikatos, gali tą milijoną uždirbti ir gali sugebėti juo pasidžiaugti. Tarp kitko, pasidžiaugti irgi reikia mokėti. Tai va, tai šiai dienai milijono neturint, džiaukime savo gerą sveikatą, būkim pozityvus. Artėja gražiausios metų šventės, nustebinkim artimuosius gražiom dovanėlėm ir sveikom dovanėlėm. Neieškokim prekybos centruose blizgučių, jūsų nereikia mokinti, jūs čia visi jau esat asai, tikrai žinot, ką dovanoti šeimynai. Tai va, aš visada sakau, geriausia dovana yra santykiai, o santykių gerumui pagerinti žinom, ką padovanoti. Labai linkiu visiems geros sveikatos, gražių artėjančių švenčių, labai ačiū mano mergaitėm, kurios pasidalino savo istorijom. Labai ačiū, kad klausėt. Tai ką, tiek.